30-mečius duona Halės turgavietėje prekiaujantis Zenonas sako, duona šiek tiek pabrango, tačiau pirkėjai nelabai tuo stebisi. Nu, miltų kaina brangsta, kūro kaina ir elektra ir taip toliau. Elektra irgi čia praktiškai elektropečius visur, o miltai, nežinau, per mėnesį tai turbūt dvigubai išaugo kainą. Pirkėjai jau taip priprato, kad jau druska kainuoja brangiau negu duona, tai jau neima į galvą. Jau sakai, kad 10 centų pabrangoje, tai jau taip jau. Prezidentui Gitanui Nausėdai papriekaištavus, kad kylant energetikos kainoms, žmonės paliekami vieni su augančių kainų našta, premjerė pažadėjo balandžio mėnesį priimti sprendimus dėl antiinfliacinių priemonių. Ekonomistai sako, valdžia privalo išsiaiškinti, kokius nuostolius dėl augančių energijos degalų kainų patiria šalies verslas ir gyventojai, tada priimti sprendimus. Karas vyksta tik 3 savaitės. Galbūt karas baigsis ir po savaitės ir situacija pradės normalizuotis. Naftos kaina irgi matėm, buvo didžiulis šuolis į viršų, dabar nusileido vėl beveik ten, kur buvo prieš karą. Tai kai yra tokie didžiuliai svyravimai, tiesiog nereikia galbūt irgi pernelyg skubėti su tam tikrais sprendimais. Ekonomistas Aleksandras Izgorodinas sako, vyriausybė norėdama padėti gyventojams, turėtų įšaldyti tokias energijos kainos, kokios buvo sausio mėnesį. Tai reiškia, kad valstybė pasiskolina pinigų finansų rinkose, kompensuoja tam tikrus netikimus energetikos tiekėjams, kuriems atitinkamai tą kompensaciją leidžia tiesiog laikinai užšaldyti energetikos išteklių kainas. Tai taip, tai yra ganėtinai brangus sprendimas, bet iš kitos pusės tai yra sprendimas, kuris iš tiesų leistų mums stabilizuoti tas kainas. Pasak SEP ekonomisto Tado Povilausko, valdžia privalės kompensuoti dalį dujų ir elektros kainų vartotojams. Didėjimas bus, bet padaryti jį turbūt vėlgi kelių procentų, 14% ribose, tą skirtumą vėlgi, ar tai per suteikiant paskolą Igničiui, arba ar jau iš biudžeto pervedant, tai čia yra jau turbūt toks techninis dalykas. Bet irgi suprantam Igničio galimybės skolintis ir tą skolos lygį didinti. Ekonomistė Indrė Genytė Pikčienė sako, svarbiausia pasirūpinti pažeidžiamiausiomis gyventojų grupėmis, o ne mažinti PVM ar akcizus degalams. Jeigu nebūtų galimybės turėti laisvesnius viešuosius finansus ir, sakykime, didinti skolas tokiamis aplinkybėmis, tai tada būtina tiesioginėmis galbūt išmokomis rūpintis būtent, bet ne vienkartinėmis, reikėtų sugalvoti mechanizmą, kuris būtų viso infliacinio laikotarpio laike ir būtent rūpintis tais, kurie yra pažeidžiamiausi. Atsinaujinančių išteklių energetikos konfederacijos prezidentas sako, visi, kurie nepritaria karui, turėtų kuo mažiau piltis degalų, kad nepalaikytų Rusijos ekonomikos. Jeigu yra problema kylančios maisto kainos, tai tada tokiu atveju mums reikia galbūt mažinti PVM maisto kainomis, tai būtent tai, kas yra svarbu, bet mums nereikia skatinti vartojimo dyzelinio ir kūro arba benzino Lietuvoje. Tai yra tiesiog prieš Lietuvos valstybės interesą. Tai dėl to mano pasiūlymas tikrai nebūtų dabar mažinti ar akcizo ar PVM, kaip tik aš sakyčiau atvirkščiai, kad šiuo metu reikia nustatyti aiškiai, kad pozicija valstybės, kad dizelinas kuras netgi praėjus šitai aukštų kainų krizei, kad jisai niekada nebebus toks pigus. Ekonomistai prognozuoja, kad kainų augimas tęsis, pikas gali būti pasiektas vasarą. Vasarį šalyje infliacija palyginti su praėjusiu metu tuo pačiu mėnesiu siekia per 14%. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.